Radio Centro video. Kas tu toks esi? O taip atvirai. Nerijus Juška. Aš jau tą pasakiau, aš suprantu, vardą pavardę turbūt nepasikeitė. Aš supratau, kad jūs susiginčiojot ir dėl ko susiginčiojot, primarijus. Ne, baleto primarijus, mes sakėm. Tai pasitaisai iš karto jau. Kad gilinį tą duobę lyščiau. Jo, baleto primarijus. Tai noriu pataisyti truputėlį, kad ne primarijus vadinasi, bet baleto premjeras. Ir man ką? Baleto premjeras? Butkevičius yra mūsų Algirdas. Aš ir sakau, sakysi, už ką iš vis nuo proto nušoko, jau premjero patapo, nebe primarijos, bet baletė yra premjeras. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.